Sveiki visi, mano vardas Jonas Buitvydas, aš esu Utenos Runners klubo įkūrėjas ir šią vasarą aš nubėgau iš Vilniaus į Uteną. Tai buvo 100 km. Idėja gimė gan paprastai, norėjau didelio iššūkio savo ir tas iššūkis buvo 100 km. Tik tai klausimas buvo, kur jį bėgti. Kadangi šiemet kaip ir varžybų nenusimatė Lietuvoje 100 km, tai sugalvojau bėgti iš Vilniaus į Uteną. O kas įkvėpė šiam bėgimui, tai mūsų ultra bėgikas, rekordininkas Lietuvos ir pasaulio, Aleksandras Sorokinas. Pasirašymas užtruko daugmaž pusę metų. Dažniausiai mano savaitė atrodydavo 6 bėgimo treniruotės, nuo pirmadienio iki šeštadienio. Bet kartais būdavo 2 treniruotės, rytinė ar vakarinė, tai išeidavo daugiau. Turėdavau visada vieną išeiginę, sekmadienis, šventą dieną. O kaip atrodė treniruotės, tai dažniausiai treniruotės buvo lėtas bėgimas. Tiesiog daug lėto bėgimo. Valandą, 2-3 valandas. Būdavo ir ilgesnių bėgimų. Motyvavo pats tikslas, nes žinai, jeigu tu nepadarysi treniruotės, tikslas tik tolėja. Tai, kaip pasakyti, kai yra tikslas, tai yra ir noras daryti. Iš tiesų, iš pradžių tai niekam ir nesakiau, nes rašiausi gal 3 mėnesius tyliai, ramiai, nieks nežinojo, kam rašiuosi. Ir po to, kai pasakiau, tai žmonės pradėjo domėtis, pradėjo palaikyti. Kiti ir netgi prisidėjo finansiškai, tai didelis ačiū jiem. Nebuvo lengva, nes visgi buvo vasara, buvo ir karščių, buvo ir tolimų bėgimų, ir 60 km, ir 70 km, ir maratonai, tad buvo tikrai kas veikia. Tai pasirašymo metu po maratono, maratonas buvo mano treniruotė, po jo man kažkaip pradėjo skaudėti bauzdą ir tiesiog daviau kūnui poilsio kelias dienas. Tai iš viso gavosi 3 dienas laisvas ir po tų 3 dienų pradėjau bėgti, kaip ir blauzdos nebejaučiau. Jau buvau persigandęs, bet dar po kelių dienų bėgau 70 km iš Visagino į Uteną. Rytas prieš startą atrodė ankstyvas, nes reikėjo 8 išvažiuoti 3:30 ryto. Starto vieta buvo ant 3 kryžių kalno 6 ryto, tai jo, rytas buvo labai ankstyvas. Jausmas buvo kaip ir viskas normaliai, tik tai labai trumpai miegojau, gal porą valandų. Bet jausmas buvo nusiteikęs bėgti, viskas buvo gerai. Iš pradžių mane išlydėjo bėgikas Aleksandras Sorokinas su bendraklubiu, mūsų bendraklubiu Uteniškiu Martynu Jakučioniu. Mes bėgom Vilniaus mieste ir mūsų lydėjo 2 automobiliai, ir kurie lydėjo mane visą kelionės atstumą nuo Vilniaus iki Utenos. Ir jie sustodavo kas 5 km, aš pasiimdavau ten atsigerti, pavalgyti, ko man reikėdavo, ir bėgdavau toliau. Netikėta gal buvo oro sąlygas, ta prasme, tikėjusi prieš bėgimą savaitę prieš prognozę buvo lietutis, +20, kaip ir viskas gerai. Paskutiniam dienom tik šiluma kyla, paskutinė bėgimo diena iš vis ten reikėjo bėgti be maikutės. Ir čia gal turbūt buvo kertinis bėgimo, tas jau pasakykim sunkumas, kuris labiausiai vargina. Presą pradėjo skaudėti vienu momentu, netgi buvau, vienu momentu jau net nebėgau. Po to kažkaip atleido, žodžiu, buvo viską. Ir po to nei valgyti, nei gerti nenorėjau, buvo viską. Tikslas, palaikymas, nebuvo jokių šansų, kad sustosiu, nepasieksiu tikslą. Buvo klausimas tik per kiek aš pasieksiu tikslą. Nebuvo šansų, kad nepasiekčiau aš jo. Būčiau 4 pareis. Aš realiai, kuo arčiau Utenos buvau, tai man atrodė, tuo toliau. Nes buvo vis sunkiau ir man ta Utena vis tolėja. Nors aš artėjau link jos, bet mano galvoje vis tolėja. Tai
artėjant prie Utenos miesto palaikymas vis auga ir buvo labai geros emocijos, tik jau pasiekus tą Utenos ženklą pasidarė lengviau, jau sakiau, bėgsiu iki galo, jau jokių pertraukų nebedarysiu. Tuo momentu vyko miesto šventė ir bėgau pro minią žmonių, tai buvo paska ir pasiekus finišą tiesiai Utenio stadioną, ten laukia manęs gal 30-40 žmonių, bėgome garbės ratą ir subėgus buvo sunku sustoti, ta prasme. Reikėjo atsigauti laiką. Negalėjau sustoti, turėjau eiti arba bėgti. Tuo momentu jau. Aš labai nereagavau, viško emocijos buvo geras, bet kadangi labai nuvargęs, tai labai ten kažko ir neprisigalvojau. Buvo jausmas geras, kad reikia niekada nepasiduoti. Ir tikėti savim, ir tikėti svajonėm, ir nesvarbu, kas maišasi kelyje, karštis ar dar kažkas. Eiti prieki ir daryti. tą pačią bėgimą nebėgčiau. Ta prasme, buvo idėja, žinai, iš Vilniaus prabėgti. Tą pačią, nežinau, ar norėčiau kartot. Jeigu nebūtų pasirinkimo, ką bėgti daugiau, tai kartočiau. Bet turiu kitų idėjų, tad taip ir liks jaučiu. Norintiems bėgti tokį atstumą, norėčiau palinkėti stiprybės, lengvų kojų ir tikėkit savim. Aš jau savęs, negaliu klausyti. Atneškit alaus iš Lidlo. Gerai, kad negeriu. Baisu.